Trečiadienio vakarą Lietuvą pasiekė specialus siuntinys į SpaceX. Pirmoji šalies istorija daugiau nei 585 km aukštyje, 3 dienas aplink mūsų planetą kosmose orbitavusi Lietuvos vėliava. Ją į kosmosą su savimi pasiėmė Jungtinių Amerikos valstijų kompanijos, turinčios padalinį Lietuvoje vadovas Jaredas Isaacmanas. Jis buvo vienas iš 4 įgulos narių pirmojoje žmonijos istorijoje vien civilių misijoje į kosmosą. Trispalvė su jo parašu šiandien perduota Lietuvos etnokosmologijos muziejui, kuriame ji bus eksponuojama. Ir sakė, kad wow, kokio dydžio ta vėliava buvo. Labai sunku buvo išskleisti, už tai, kad kapsulė maždaug to paties dydžio kaip ir vėliava pati. Tai bet gerai, pavyko. Labai mažai Lietuvos vėliavų yra buvę kosmose. Ir kad jie buvo popieriniai, maži, tokie simboliniai. Ir sakau, kad iš tikrųjų mūsų Lietuva daugiau turėtų gauti iš kosmoso, nes labai norisi, kad mūsų jaunimas irgi tuo pačiu žiūrėtų būtent į kosmosą kaip galimybę. Turbūt kaip tikras muziejininkas pasakysiu, kad neįkainojama, todėl kad tai yra istorinė misija, pirmą kartą pasaulio istorijoje vien civilių įgula keliavo į kosmosą. Tai yra istorinė misija. Pirmą kartą tokio dydžio Lietuvos vėliava nukeliavo. Ir ant jos įgula paliko autografus. Jinai yra įamžinta, kad tikrai buvo kosmose. Ir antros tokios tikrai nebus. Todėl man kaip muziejininkui tokia vėliava yra neįkainojama.